Labą dieną, mokiniai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – kuo tikiu ir kodėl. Vertybės, gyvenimo prasmė ir laimė. Esame žmonės, Dievo vaikai, sukurti pagal jo paveikslą. Gimstame turėdami poreikį pažinti save, kitus, pasaulį ir Dievą. Šis pažinimas trunka visą gyvenimą. Kad gyvenimas būtų prasmingas ir sėkmingas, žmonės laikosi tam tikrų normų arba taisyklių. Mums labai svarbus 10 Dievo įsakymų. Yra ne vien taisyklės, nurodančios, kas yra gera ir kas yra bloga, bet ir vertybė, kurią gerbdami gyvename, tikrai laisvi ir laimingi. Mokiniai, šiandien išsiaiškinsime, kodėl tikėjimas yra svarbi vertybė. Kokios mano vertybės? Kaip pasiekti laimę? Paklausykite, kokie yra žmonių poreikiai. Išsirinkite 7 svarbiausius žmogaus poreikius. 1. Tikėti ir melstis. 2. Išreikšti save ir įgyvendinti savo galimybes. 3. Pažinti save, pasaulį, Dievą. 4. Save gerbti ir pasiekti laimėjimu. 5. Daug žinoti ir būti savarankiškam. 6. Būti pripažintam ir kitų gerbiamam. 7. Mylėti ir būti mylimam. 8. Priklausyti ir būti priimtam. 9. Išvengti vienatvės ir vienišumo. 10. Jausti, kad pasaulis yra tvarkingas ir pažinus. 11. Jausti saugumą ir pastovumą. 12. Turėti pastogę. 13. Numalšinti troškulį ir alkį. 14. Kvėpuoti. Pagalvokite, kokias mintis kyla išgirdus žodį tikiu. Pamąstykite, kuo labiausiai pasitikite. Angelų sargu, bendraklasiais, broliu, dievu, draugais, gaisrininkais, gydytojais, Jėzumi Kristumi, kaimynais, kariūnais, kunigais, mama, močiute, pardavėjais, policininkais, praeiviais, reklama. Vaikai, paklausykime švento Augustino maldos. Per vėlai tave pamilau, amžina ir visuomet nauja grožybė, per vėlai tave pamilau. Tu buvai manyje, bet aš nebuvau tavyje. Manyje nebuvo grožio, bet aš buvau prisirišęs prie tavo sukurtųjų grožybių, kurios be tavęs negalėtų egzistuoti. Tu visada buvai su manimi, bet aš
nebuvau su tavimi. Vaikai, pagalvokite, kada jautėtės labai laimingi, kuris jūsų poreikis buvo patenkintas. Mokiniai, ačiū už pamąstymą. Šios dienos mūsų pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.